prieš rungtynę sakiau, su tokia avarinė, kaip sako, situacijoje, man buvo tiko plus vienas. Bet kokiu būdu, nežinau, koja įspirt gale, kažkaip galva, bet kaip plus vienas. Nes tikrai turim rūpešių, nelengva. Nuo pradžio sezono, nežinau, kas šiemet, bet taip yra. Vito nėra, Bryantas tiesiai į varžybą su skaudančia dar koja. Ir Julius ten su nuskausminamai žaidžia, tai nu, tikrai nėra lengva, suprasti reikia. Negalim išnaudoti savo potencialo, negalim parodyti taip, kaip tikiu mes galim žaisti, tikiu, kad tikrai galim geriau žaisti. Nu, ką daugiau, nu, skučios. Aš žinau, ką aš imu, bet, nu, kad taip žmogus nutrūksta, žinau, kad, aš sakau, vieną kartą galiu leisti, bet tai, nu, paima ir pasileidžia tuos savo plaukus. Gražuolis mūsų. Plius 9, plus 10, sugalvoja kažką, tai, nu, vat savo žaidimą, savo krepšinį ten. Gal prisižiūrėjo tos kosminis krepšinis, to filmuko, aš nežinau, kas jam yra. Ir nutrūksta. Ir duoda jis ba. Ir duoda mes tada į rankas Šiauliam, nubėga jie ten įmeta. Ir vėl iš naujo. Ir vėl treneris turi galvot, kaip čia dabar išnaudoti situacijas tas, anas, trečias, čia kaip tas, turi tas kompiuteris ten kaista galvoje. Ir vėl mes ten biškiai jau pasidarom 8-9 taškai. Nesakau, kad ten vien žygis tą padarė. Ir vėl mes nurimstam, vėl kažkokia tai nesąmonė. 202 klaidos, tragedija. Sakau, džiaugiuosi vieninteliu dalyku, tai pergalė. Taip, kova buvo, atsidavimas buvo. Bet tai tokia, nu, sakau, ten, net nesmagu žiūrėti kai kurias klaidas ten. Nu. Kokios priežastys tų klaidų daugiausiai? Nu, tai sakau, skučias viena. Priežastis. Koncentracija. Kokia koncentracija? Plaukai jam, sakiau, nuskusim plaukus, va, galiu pasakyti, išduot rubinį. Jeigu dar jis tokias nesąmonės, visi velniop, išpešiosim po vieną visą plauką, visi po plauką. Dengia akis ir nemato, taip, kur taip, kamulį taip, per. Taip ir daro. Nežinau, kad, tai va, tai jo, čia turėčiau džiaugtis, matyti po pergalės, bet šiandien kažkaip tai neneša to džiaugsmo man, taip asmeniškai tiek daug, nes nu, prinervavo, nu, galų gale dar paskutinė situacija, laikyk tą kamulį iki galo. Ne, dar sugebam dar atiduoti vieną kamulį ir nubėgs dar į mes 3 taškus. Nu gerai, 2, ten būtumėm laimėję, ne 5, čia didelio skirtumo gal ne, bet nu, vis tiek, tai nu, čia nelygis, kaip sakant. Nu, man čia LHL, aukščiausia lyga, nu, aukščiausias lygis, mes negalim taip sau leisti. Klyst. Ten juokiasi, sėdim čia video, žiūrim prieš rungtynės, žiūrim Šiaulius, neminėsiu, kas ten Šiaulių, varosi, nemoka mesti kairę ranką. Sakau, hibrite, pažiūrėkit, sakau, žaisim su komandui žaidėjai, kokie ten keli nemeta kairę ranką. Juokiasi visi gudrus labai. Ateina rungtynės, nesąmonės mėto į autus kamulius. Lygiose vietos. Dar išsidirbinėja pasai, dar kažkas šiandien. Tai va, kaip sako, gerai, kad juokiasi tas, kas juokiasi paskutinis, kad mes laimėjom. Nu, negaliu pykti, aišku, kontroliavom rungtynės. Visas rungtynės laiminėjom, tai kita vertus, čia kaip sako. Bet tikrai netenkina tokie dalykai, čia 202 klaidos. Mes buvom komanda 12 klaidų, vieną mažiausių darančių. Šiandien 202 sugebam atiduoti, tiesiog. Nu. Tai va. Patenkintas be kovingumo žaidimo aspektų. Aišku, tai tas rodo kovingumą atkovoti kamuoliai polime. Tai 100% tai yra geras skaičius, ten, nu, ta prasme, kitos grafos nėra blogos. Julius įsivažiuoja. Man smagu, kad jis. Svorio numetis atrodo šiek tiek, ne? Taip, nu, aš jam sakau, kad jeigu kaip pats būsi toks, va, sakiau, kaip sakau, vienas toks žurnalistas yra užmetęs svorio, jeigu atrodysi, kaip jis sukeisim vietų. Ateis čia ponis žaisti centro įsikomentuoti, o jisai nelabai kalbus, sakau, tai ką tu darysi, tylėsi prie mikrofono. Aišku, šiandien labai keistai atrodo, kad mes tik 8 baudas metėm. Buvo grubus žaidimas iš tikro. Šiaip keistai atrodo, bet, nu, palikim, bus tos išvados, pasižiūrėsim, bet taip truputėlį tokio buvo. Nors man tokia kova, tas teisėjų darbas, aš nevertinu blogai tikrai, bet tas davimas tokio gero kontakto man jisai patinka iš esmės. Tai taip ir norėtųsi, kad tą lygį laikytų visada, visose rungtynėse, tik tai metimo fazės tos, nu, kažkaip
ten stumimai, trenkimai, tai dar tokių dalykų nepamatyti, reikėtų pamatyti. Bet šiaip, nu, patiko tas, sakau, kontakto lygis, kurį leido šiandien, tai nors įdomu, nors vyriška kova, nors ten nėra tų pigių švilpukų, tai, tai smagu už teisėjus, kad jie tobulėja, bet, bet tik tai, aišku, metimo fazės reikėtų daugiau žiūrėti. Giga, taip šiandien blaškėsi šį sezoną keletą labai gerų rungtynių, sužaidė šiandien iš patogių padėčių, ne pata toks atrodo išsigandęs psichologiškai, kaip sunku. Nu, jis gal šešėlį pamatė savo po krepšiu, žinot, šviesos, ai, ir išsigasta, žinot. Po krepšiu gauna kamulį su Panevėžiu vietoj to, kad dėti jisai du kartus prameta iš po krepšio. Tai apie ką čia kalbėti? Čia tiesiog pasiėmė ir įgrūdė tą kamulį iš viršaus. Sukiši su mėsom. Ne, jis ten strapalioja, pameta kamulį kažkur, paskui dar vienas toks irgi. Nu, tai bet jis kaip... Man tai juokinga, dideli žmonės turi būti kareiviai, kovotojai, jis kaip metiko mentalitetas. Prametė pirmą, tai šakės, nebeliko žaidėjo. Buvo toks gygo toks atėjo į varžybas ir, ir toks liko gygutis. Tai va, taip va, buvo su juo aukštai ir neleido jo, tai matosi, kad išėjęs. Tai ir, ir matosi, masės trūksta, gal Julius jam galėtų dalį pietų jam atėtų? Dešvals. Liausia. Tenos mėsa ir rėmėjai. Jau, tenos mėsa rėmėjai. Ne, nėra jam stiprus vyras. Iš tikrųjų, jis tai muštis moka stiprus, bet kažkur tai... Nu, čia vyriškumas, čia, čia reikia išeiti ir, ir, ir tu paskui čia sveikinkis, visi mes čia ir... Nu, prieš rungtynės gali draugiškai. Nu, per rungtynės man tai jokio respekt neįsireikai, nei, nei niekam. Bet po rungtynio aš jį labai gerbiu, kaip žmogų, kaip trenerį ir, ir, ir viską. Tai čia, nu, čia karas turi būti. Dabar išeina, strapalioja kaip tinklininkas, ai, nu pramečiu. Gauni rungtynės, treneris kaltas, už tai, kad prameta tris kartus iš pokrepšį. Kada Šulskis jau turėtų grįžti? Šulskis, Šulskis, jo, nu, gal va trečiąjį pačekinsim, gal stebuklas įvyks, gal kalėdinis koks nors, gal pavyks net prieš Klaipėdą, bet taip vargiai tikiuosi, duok dėjo manis ant, ant Kėdainių atsigautų, tai būtų jau smagu. Jau, jau būtų gerai. Kažkaip norėtųsi to kalėdinio stebuklo ir surinkti 10 žaidėjų. Aš šiaip kalbant apie priekinę liniją, Šiaulių tikrai daug perdavimų šiandien gavo ir Gustys ir Griciūnas. Gynyba prieš juos esat patenkinta? Šiandien? Ne, aišku, ne. Absoliučiai. Nu, tai akcentavom Urbonas dabar. Nu, Urbonas. Urbonas, jeigu veržiasi, šitas Urbonas, jeigu verždavosi, tai būdavo mesdavo. O tas Urbonas, jeigu veržiasi, individualus skautingas, nu, jis pasuoja. Jis nelabai meta, jis šiaip gudrus vaikas. Nu visi urbanai gudrus. Ne, nu iš tikro, jis gudrus, vyriokas, man patinka, kaip jis žaidžia, iš tikro smagiai. Tai va, ir žinom, ne, ne, an jo einam, jisai pasą dideliam, tai iš eilutės metą. Nu, tragedija, tragedija. Ten ir Juliaus buvo tragedija, ir, ir ten buvom susitarę, kokį stepautą reikia daryti. Kai pradėjo mažesnį daryti, galėtum pasiėmėm tą iniciatyvą. Kai, kai ten darėm bileką, bilekaip, gaudom tos taškus. Nu, va, nu, tokio lygio dar galvos yra. Nu, gal išmokinsi, manau, tą A raidę jau kažką tai liktai išmoko, gal dabar tą B išmoksim raidę. Nu, žiūrėkite ant galo sezono ar C ir bus visa abecelė ir gal, gal visai smagiai atrodys. O jums pačiam prieš reiką laimėti yra toks principo reikalas smagiau? Ne, ne, neakcentuoju šį dabar Antanas ar Sireika ar, ar, ar ten nesvarbu kas iš tikro, bet tiesiog mums reikėjo pergalės, namuose žaidžiam su Šiauliais, nu, trūks plyškat ir kokie čia traumuoti, kiek mūsų čia beskaudančių, bet nu, žinom, kad jeigu tokia, tokį tašką atiduodi, tu kažkur tada vėl, vėl tu kažkur tai tenai užsiveli, ne ten kur reikia, tai čia tokios pergalės jos tiesiog, nu kaip ir, aš nesakau, kad mes privalome ją laimėti, tą pergalę. Šiauliai lygiai taip pat ten tais ir biudžetais ir žaidėjais, jie ten dirba, viskas pas juos ten gerai, taip pat kaip pas mus. Tai, bet, bet nu, nu, norisi labai laimėti. Čia man Antanas reikia, ar, ar ten Petras Petraitis, tai jokio skirtumo aš tikrai. Mano komentaras iš vienos pusės dar kartą galiu pasidžiaugti, kad vyrai jau kelintas rungtynės nenuleidžia rankų, bet kad labai netechniškai žaidžiam, nekokybišką krepšinį, tai tas liūdina. Labai trūko ir, ir tos kovos po krepšiais, ir, ir geresnio pataikymo kažkaip, nežinau, Šiauliai pasišimėdavo, arba šiaip mano tokia mintis, kad krepšinis svarbiausia yra pataikyti, ir čia gali gražiai bėgioti, gražiai sukti kažkokius derinius, reikia pataikyti.
kada turi progą. Tai tokios pagrindinės priežastys, bet dirbti reikia daugiau. Jie labai greitame puolime surinko gal apie 20 taškų, tai yra didžiulis skaičius ir pač per pirmus du kėlinius nespėdavot grįžti į gynybą ne tik po klaidų. Ar tai daugiausia dėl to, kad abu gynėjai ir antras nulysdavo giliai ir tie lengvus taškus kontratakos? Čia per daug sudėtingas klausimas šitoks, ar tas suklydo. Čia turėtų tai būti, kad jeigu vienas veržiasi, tai iš krašto turi kilt turėtų būti. Tai aš ir sakiau pačioj pradžioj, kad reikia dėl kovingumo nepykstų dėl nemokėjimo, dėl nesuprantimo. Čia yra toksai taip pat supratimas, kur čia pas mus lieka tuščia vieta, dar kažkas, bet aš suprantu, kad jiem daug ko trūksta, bet aš džiaugiuosi, kad jie nors truputį daro kažkokią pažangą. Tai va, pirmus du kėlinus, tai Rūbinėje aš irgi taip pat sakiau, kad čia yra gėda. Mes įmetam taškus, bet jie spėja užbėgti į priekį. Mes atseit įmetėm ir taip dar grįžinėjom vos. O čia greitas polimas, ir Vaidis sakė kažkiek tų taškų pelnė. Bet taip nebebuvo trečiam ketvirtam kėlinį. Tai iš tų greitų tiek nebeužmetė. Tai kažkiek tai va, jau padarė pažangą, tai smagu, kad reaguoja, o kad neturi įsidėjai galvą, tai čia treneriai, matyt treneris, aš mažai dirbu, kad jie viską gerai suprastų. Gerai pastebėjau, aikštę pastatė tik kažkur ketvirto kėlinio apie vidurį, gal anksčiau reikėjo, ne? Man labai, kaip pasakyti, atrodė, kad Juventus yra pataikianti komanda. Jie, pavyzdžiui, pataikė vat, prieš tai paskutinės rungtynės žaidė su Prienu. Gal tritaškis jie paskutiniai vietoj buvo? Bet jie pataikė, vat, su Prienai žaidžiant, kas pataikė? Rodzevičius pataikė 2 ar 3 tritaškus, jie lygioj kovoj ten žaidė, bet jie patys džiaugiasi, kad pataikė. Čia lygiai taip pat buvo. Mes sustojom tą aikštę, jos nereikia per anksti ištraukti. Prie jos galima prisitaikyti, protingi žaidėjai greitai prisitaikys ir jos nereikia ištraukti ir parodyti. Tai mes, sakysim, laiku ištraukėm ir viskas gerai buvom sustabdę, bet mes gerai sujudėjom. Mes, sakiau, vat, jau nuėjęs į Rūbinę, kad mes negerai neužsidengėm mes baudos ir Jucikas pagaudavo kamuolį, numeta į kampą. O ten jau atėjęs didelis žmogus ir mes nespėjom susirotuoti. Ne taip reikia gintis prieš tą aikštį ir jie galbūt reikėjo ten anksčiau. Mes gavom 2 tritaškus iš tos pačios pusės. Kolega, noriu paklausti. Varžovai suklydo 22 kartus, čia jūsų gynybos nuopelnas, kaip jūs manote? Nesigiriu aš, kad gynyboje mes visi sako, kad reikia blogai gynasi, tai tegu būna, kad blogai gynėmės, bet aš džiaugiuosi, kai kažkur tai padarom pažangą. Ir šiandien, sakysim, matėm, mes ten taip lengvai prasivarydavo, paskui susitvarkė, galų gerai aš džiaugiuosi šitų darbštumų ten. Kevinas, tai jis, man atrodo, kad jis galėtų žaisti bet kokiai komandai. Pagal gynybą, jeigu jam nereikėtų tiek daug vadovauti, sakysim, žaidime, jis darbininkas ir reikia mokėti išnaudoti. Paėmėte Dešiltą, kad daugiau vadovautų, ne, nes jis jau... O jis irgi nesugadino mumis, išėjęs gan agresyviai tai padarė, jis labai daug nežino gynybui. Jis buvo ypač ta komandinė gynyba ir, kaip sakyti, aš nežinau, kiek jis ten yra žaidęs universitete, ar ten Izraelį kaip žaidė, bet matosi, kad jis nežino tų tokių pagrindų, kur vidury žmogus ginas, jis turi dengti žmogom baudos, jis dabar nustebęs ten nežino. Tai va, o šiaip tai polime jisai individualiai, jis vienas geriausių žaidžiančių. Jeigu šiandien Šauliui krito kamuolys lygioj vietoj, tai jis prasivarnėjo ten pro 3 ir Dešiltas. Tai jis yra agresyvus ir reikia išmokyti gintis komandiškai. Ir Urbano vidurkis iki šių rungtynių buvo 26 minutės, kaip debiutantui labai daug, ar jūs juos pasitikit, nes šiandien gynyboje pramėgojo keletą epizodų. Aš pasakau taip, mes nesam tokie, kaip pasakyti, mes esam profesionalai, bet ne tie tokie kieti arba stiprus. Ir aš negaliu juos kritikuoti, jeigu jisai nepadaro kažko tai gerai. Yra pliusai ir minusai, yra lazda turi 2 galus. Jeigu Urbanas ten kažkur tai gerai jis organizuoja ir drąsiau sužaidžia pas jį, taip galima improvizuojant žaisti. Ir jis, sakysim, na, aš matau, kad žmogui norint pakelt jo žaidimo lygį, jam reikia duoti žaisti. Jis dabar taip nepadaro, sakysim, bet aš neturiu ten pykti, aš turiu mokyti ir duoti žaisti. Duoti
saldainį į du diržo, du saldainį į du diržo ir, ir tu varyk ir, ir dirbk. Nu, tai toks, tokį kelią matau žmogui tobulėti, o ne supykti, kad tu nemoki ir daryti. Aš, čia tada aš būsiu ne mokytojas, aš tada būsiu